Šiame video pasakojime supažindinsime su Vilniaus baroku. Pabandysime pasiaiškinti, kodėl būtent baroko laikotarpis suformavo dabartinį miesto vaizdą, kodėl Vilnius tapo barokiniu miestu su viduramžiška gatvių struktūra ir kodėl jis taip dažnai pavadinamas itališkiausiu miestu į šiaurę ir rytus nuo Alpių. Po 1569 metų Liublino unijos Vilnius prarado savo politinę reikšmę, o LDK didysis kunigaikštis ir Lenkijos karalius čia ėmė lankytis vis rečiau. Tikraisiais miesto valdovais tapo tokios garsios giminės kaip Radvilos, Sapiegos, Goštautai, Pacai, Chodkevičiai, nuolat tarpusavėje besivaržė dėl įtakos ir žemių. Būtent šių bajorų dėka į vis dar viduramžišką Vilnių atkeliavo barokas. Tam didžiausia įtaka turėjo studijos užsienyje, pirmiausia Italijoje. Būtent fundatorius Mikalojaus Kristupo Radvilos našlaitėlio iš Romos parsivežti tenykščiai papročiai ir architektūrinis skonis nulėmė pirmosius Vilniuje barokinės Švento Kazimiero bažnyčios atsiradimą. Statybos pradėtos 1604-aisiais. Labai nedaug tai atsiliekant nuo apskritai pirmosios barokinės 1580-aisiais Romoje baigto statyti Ildžesų bažnyčios. Dar mažiau atsiliko, nes Vyžiuje 1584-aisiais pradėta statyti to paties Radvilos našlaitėlio funduota Dievo kūno šventovė. Ir nes Vyžiaus ir Kazimiero bažnyčias suprojektavo italas Giovanni Maria Bernardoni, sekdamas Ildžesų planinę ir architektūrinę struktūrą. Deja, šiandien maldos namai nei iš tolo nebeprimena itališkojo pirmtako. Pirmieji pakeitimai padaryti dar po gaisro, kai 1750-55 metais atstatytas kupolas įgavo vėlyvojo baroko formas. Vėliau, 19 amžiuje bažnyčia buvo paversta stačiatikių cerkve, o sovietmečių ateizmo muziejumi. Ir tik 1991 metais neatpažįstamai pasikeitę maldos namai buvo grąžinti krikščionims. Ypatingą suklestėjimą į Vilnių atnešė militariniai šalies pasiekimai. Štai, 1610-13 trumpam buvo okupuota Maskva. Per tuos 3 metus sukaupta tiek turtų, kad užteko net kelioms didikų giminės kartoms. Atsidėkodami, kad grįžo sveiki, bajorai fundavo 10 bažnyčių. Štai taip miestą papuošė kuklus išorė, bet prabangus viduje ankstyvojo baroko šedevrai. Šventos Teresės, Visų Šventųjų bažnyčios, Vilniaus katedros Švento Kazimiero koplyčia. Beveik visose jose dirbo iš Italijos atsikviesti meistrai. Pavyzdžiui, Kazimiero koplyčia ir Teresės bažnyčia suprojektavo Vladislovo Vazos karališkojo dvaro architektas Konstantino Tenkala. Tačiau neilgai trukus miestą ištinka katastrofa. 1655-aisiais į Vilnių įsiveržė kazokai ir parodo tokį žiaurumą, kokio miestas dar nebuvo matęs. Įsibrovėliai žudo ir prievartauja visus pasitaikiusius kelyje. Nepagaili net vienuolių, o išvykdami išsineša viską, kas nors kiek vertinga. Nulupa net varines skardas nuo Kazimiero koplyčios stogo. O ko nepaneša, tą padeda. Tačiau net ir neregėtai nusiaubtas, Vilnius sugeba atsitiesti. Ir štai čia suspindi brandusis barokas. Be to, kad Kazimiero koplyčia papuošė dvi tapytojo iš Florencijos Michelangelo Palioni freskos, antakalnyje iškyla Petro ir Povilo bažnyčia. Čia italų meistrai Giovanni Maria Galli ir Pietro Perti sukuria ir šiandien sau lygių neturint interjerą. Per 2000 stiuko lipdinių, vaizduojančių angelus, šventuosius ir tamsiasias pragaro jėgas. Bet naujas šimtmetis atneša naujas nelaimės. Beveik visą 18 amžių Vilnių persekioja gaisrai. Patys didžiausi jų 1737-aisiais, 48-aisiais ir 49-aisiais metais. Po jų miestas kardinaliai pasikeičia, o kartu atsiranda ir nauji vardai. Garsiausias iš jų – Jonas Kristupas Glaubicas iš Silezijos. Būtent jis vėlyvojo baroko manierą rekonstruoja daugelį renesansinių, ankstyvųjų barokinių ar net gotikinių bažnyčių. Įsikristalizuoja grinai vilnietiškas baroko stilius, kuris labai skiriasi nuo vakarietiškojo. O palaipsniui išsivysto ir savitas bažnyčios tipas. Dviem, dažniausiai baltais, vienodais, itin aukštais, į viršų plonėjančiais bokštais, grakštumu prilygstančiais net gotikai. Kaskart pabrėžiami krypčių ir erdvių kontrastai, stambius tūrius atveria staigios vertikalės arba žaismingos kreivės. Štai Šventos Kotrynos bokštai, kildami aukštyn, pamažu ištirpsta dekoratyvinių valiutų ir urnų žaisme, o misionierių bažnyčia dar grakštesnė,
stovi ant kalno ir tampa viena pagrindinių Vilnių silueto formančių. Jos bokštus galima lyginti netgi su rytietiškais minaretais, tiesiog šaunančiais į dangų. Tai ypatingų proporcijų grakštumų pasižymintis elementas. Čia pločio ir aukščio santykis yra 1:10. Abi šias bažnyčias 18 amžiuje rekonstravo tas pats Kristupas Glaubicas. Ir vis dėlto, nepaisant per 200 metus pasikeitusio silueto, miestų gatvių tinklas liko viduramžiškas. Nebuvo paklusta to meto miesto planavimo tendencijoms ar naujovėms. Mieste neatsirado erdvių panoramų, perspektyvų, kuriuose iš tolo išryškėtų įmantrus bažnyčių, rūmų tūriai ir fasadai. Vilnius tapo barokiniu miestu su viduramžiška gatvių struktūra. Čia nėra nei vienos barokinės aikštės, nei vieno barokinio parko, nei vieno barokinio fontano. 1786 metais į Vilnių atkeliavusi Liudvika Biševska savo dienoraštyje miestą apibūdina taip. Pastebėjau, kad gatvės ankštos, užverstos griuvėsių nuolaužomis. Mūriniai namai apleisti, apgriuvę, kelia pavojų praeiviams. O rūmų kiemai nuo Vytauto laikų nekopti. Nepaisant to, dama išreiškė nepaprastą susižavėjimą miesto šventovėmis bei sapiegų rūmais antakalnyje. Ir iki šių dienų Vilniaus senamiesis išliko ankštas ir painus. Būdamas viename gatvės gale nepamatysi kito, nes Vilniaus gatvės kreivos, o jei ir atrasi tiesę, tai ji būtinai kils į kalvą ar leisi žemyn. Tad barokinės bažnyčias, jų didingumą galima išvysti tik nuo kalvų ar visai arti priėjus ir užvertus galvą. Tokį Vilnių, kokiu dabar didžiuojamės, iš esmės ir sukūrė baroko epochą, kuri atkeliavo į mūsų kraštą beveik nepavėlavusi, tačiau užsitęsė žymiai ilgiau nei vakaruose. Kuomet Glaubicas rekonstravo daugelį bažnyčių, Europoje jau dominavo švietėjiškos idėjos ir klasicizmo stilius, įnešęs į miestus portikais puoštus rūmus, plačius, intensyviam karietų eismui pritaikytus apželdintus bulvarus. Vilnių klasicizmas pasiekė gerokai vėluodamas, bet taip ir nesuardydamas viduramžiško gatvių tinklo ir itališkai barokiško silueto.